tarsi taip užbaigiant, vis tik tie klausimai, aišku, yra labai svarbus, pavardės, vietovardžiai, švietimo dalykai, tačiau tai yra tik tai kontekstas. Tekstas pirmasis, svarbiausias, čia momentas svarbiausias yra politinis, o jisai susideda iš to, kad Lenkijoje nesisakyta iki šiol testinės iš prieškario laikų kresų politikos. Turbūt čia pakankamai apie tai žinom, Lenkai, reiškia, žemės į vakarus, kurios dabar priklauso Lenkijai ir kurios buvo ginčytinos istoriškai, vadina žemės įskanė, reiškia, atgautos žemės, o rytinės žemės yra kitas terminas kresui, tai yra pakraščiai. Ir kresų politika yra skiriasi nuo tų vakarinių žemių politikos. Kresų Lenkijos valdžia tiek prieškarinė, tiek sovietinė, tiek dabartinė nesisako kresų gražinimo Lenkijos teritorijom politikos. Yra sukurtas specialus kresų, reiškia, institut kresov, ir kuris šitą politiką vykdo, o tai, kas pas mus yra daroma, yra tik tai parašymėjai darbai. Reiškia, antrą kartą Lietuvos, naujosios Lietuvos istorija, sovietinės Lietuvos istorija, antrą kartą kyla grėsmė Lietuvos teritoriniam vientisumui. Pirmoji grėsmė tai buvo, reiškia, jedinstvininkų ir Lenkų separatistų veiksmai 90-mečio pradžioje, o dabar vyksta pakartotinis puolimas ir visos šitos akcijos dėl švietimo, dėl pavardžių, dėl vietovardžių, tai yra tik taip paruošimasis etapas. Tačiau šita politika yra palaikoma galbūt ne viešai, galbūt kažkiek tai slepiantis Lenkijos vyriausybės. Noriu pabrėžti, kuo skiriasi Lenkų politika nuo Lietuvos politikų. Lenkų politikoje jūs ant spektrų nerasite ne vienos partijos, kuri aiškiai ir nedviprasmiškai atsisakytų, sakykime, Vilniaus ir Lvovo. Tuo tarpu pas mus yra partijų, kurioms šitie dalykai yra jums abejingi arba bent yra neišreiškę savo pozicijos ir apskritai, kurie linkia šitos klausimus vardant savo kokiamus partinių interesą aukoti. Reiškia, aukoti Lietuvos teritorinį vientisumą. Yra iškilęs pakankamai rimtas pavojus, ir į kurį mes negalime reaguoti. Ir aš norėčiau pasakyti, kad tos akcijos parašų rinkimo tikslas ir žmonėse taip ir buvo suvokta, nėra vien tik tai pavardės, pavadinimai ir švietimo dalykai, bet yra šitas pavojus, jaučiamas pavojus, kad vėl gali pasikartoti kokie nors 38 metai ar taip toliau, taip toliau. Tai yra pakankamai rimta ir nėra ko vynioti šito viso į vatą. Mes žinome, padarėme nuolaidą Lenkams, pasirašydami Lietuvos Lenkijos sutartį, neįvertinę istorinių dalykų. Ta galima suprasti, mums reikėjo stoti į NATO, o NATO nebuvo reikalinga dvi besipašančios šalis, taip toliau, bet Lenkijos pusė šito naudojasi ir dabar šiuo metu, reiškia, šitą faktiškai Lietuvoje Lenkų rinkiminės akcijos rankomis yra vykdoma Varšuvos ekspansionistinė politika ir todėl nereaguoti į šitą, nesuvok šito pavojus yra arba aklumas, arba tiesiog galima įvardinti ir kaip politinį nusikaltimą. Tai dar užbaigdamas, čia jau buvo minėta kalbininkų dėl tų pačių pavadinimų, tai žiūrėkite, jeigu mes gražinam pavadinimus, sakysim, tai patys šalčininkai, solečnikai, šalčininkai yra kilę nuo upelės Šalčia, lietuviški vandenvardžiai, tai yra daugelį tūkstantį metų turintis mūsų paveldas, indoeuropinis paveldas, ne vien lietuviškas, iš jų kilę miestelių pavadinimai, o to tarpo, jeigu bus parašyta lenkiškai, solečnikai, kuris yra visiškai beprasmis, ten surišta su druska, su dar kažkuo, tai tas pats jau čia buvo minėtas trakų pavadinimas, mes nusižengėme ir moksliniam dalykam, reiškia, mes prarandame tuos tikrosius pavadinimus, šaknis prarandame ir taip toliau. Bet sakau, dar kartą pakartoju, tai yra antraeiliai dalykai, pavadinimai, pavardės. Švietimo bandymo reforma yra antraeiliai dalykai. Pirmoje vietoje turi būti rūpestis mūsų teritorinių vientisumų, kuris yra rašytas į Seimo nario priesaiką kaip tekstą. Dar platesniam kontekste tai yra Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos šitas istoriniai tarpusavio santykiai.
Dar kartą norėčiau priminti apie Rusijos eurazijinės strategijos pagrindinį uždavinį, tai sunaikinti Lietuvos Lenkijos katalikišką kultūrinį barjerą, kuris vienintelis jiems trukdo pradėti ekspansiją į Vakarų Europą. Jos autoris yra Duginas, apie tai rašoma geopolitikos vadovėliuose Lenkų, taip kad Lenkijos valdžia elgdamasi taip, kaip dabar elgiasi, šitam padeda. Ir jeigu ten Varšuvoje nesuprantama, tai turėtų partneris, tai Lietuva turėtų šitai suprasti, kad kenkiama patiems savo, mes... Ir aiškiai įvardinti turi valdžią. Taip, mes kariaujame ne tik tai dėl savo dalykų, bet mes kariaujame taip pat ir dėl bendraeuropinių dalykų. Todėl, kad jeigu iš tikrųjų bus suardyta Lietuvos Lenkijos šitas politinis, kultūrinis, religinis barjeras, iš tikrųjų Rusija turės daug didesnį įtaką, reiškia, vakarams ir taip toliau, ir taip toliau. Tai dar norėčiau vis tik retai pasitaiko progą apie tos dalykus pašnekėti atvirai, čia nesu apie tai kalbėjęs, apie mūsų intelektualų indėlį į visą šitą, reiškia, kaip reaguojama šitą pavojų mūsų intelektualų sluoksnėse. Nu, teko girdėti turbūt apie tą laišką, kad čia reikia taikytis, kad vadinami kitos požiūrio žmonės nacionalistės ir dar kitais vardais. Noriu pasakyti, kad Kresų institute yra sukurta strategija, kaip reikia perlaužti Lietuvos visuomenės nuomonę. Ir tai yra labai įdomios nuostatos. Pirmoji nuostata, kad visos tautos įtikinti nepavyks. Tauta pakankamai prisimena savo istoriją, prisimena 32 metus, bet reikia pajungti keliolika intelektualų, juos sušelpti. Sušelpimas gali būti vykdomas labai įvairiai, konferencijos, komandiruotės, vertimų užsakymai ir panašiai, arba apdovanojimai, kai kurie jų turi pavardė, turbūt nebūtina sakyti, visus aukščiausius Lenkijos apdovanojimus. Ir štai šitą nedidelį grupelė žmonių į paleidžiamą spaudą ir formuoja visuomenės nuomonę. Tai yra labai oficiali, dokumentais galiu patvirtinti, reiškia, šitą Kresų instituto strateginę koncepciją. Į šitą įjungiamą, reiškia, ir Lenkijos, ir mūsų intelektualai, kurie patys suvokdami ar nesuvokdami, ar dėl nuolatinio inteligentiško komplekso, reiškia, tarnauja svetimoms jėgoms. Tai jeigu atvirai, tai būtų iki gal, reikia apie tos dalykus jau pradėti šnekėti atvirai, nes puolimas darosi agresyvus, jau nebepridengiamas jokiomis kitomis gražiomis frazėmis ir kitomis užuolaidomis. Ir jeigu mes neduosime tinkamo atsako, vėl atsidursime 38 metų situacijai su Lenkijos ultimatumu, kai mes turim pasiūlyti. 18-38. Būtų toks klausimas. Kaip padaryti, kad gavus iš Lenkijos politinį, istorinį, kultūrinį, ekonominį, moralinį įvertinimą 20 metų okupacijos ir 38 metų ultimatumo? Kaip rodiklis jų požiūris į šiandienį Lietuvą? Kaip jau sakiau, reiškia, pasirašo Lietuvos Lenkijos sutartį, šito buvo atsisakyta dėl to, kad mums reikėjo įstoti į NATO. Na, tai buvo gal ir racionalu, bet vargu ar toliaregiška. Turint galvonijų istorinį kontekstą, nuo Liublinonės laikų pradedant, Lenkai niekada tų dalykų, reiškia, jų taktika praktiškai nesikeičia nuo tų laikų. Kai Lietuva atsiranda replėse, tada, reiškia, Lenkija naudojasi šito savo egoistiniams tikslams, nepaisant to, kad vėliau tai blogai atsirūksta. O kaip padaryti, kad priversti šitos dalykus? Nu, mes nenorėjome tų dalykų kelti, bet jeigu ir toliau šitą, tokia, vadinkim, šliaužianti agresija tęsis, tai būsime priversti. Bet kokią politinį jėgą tai galėtų padaryti? Dabartinė aš labai abejoju, kaip sakiau, Lietuvoje yra politinių partijų, kurios yra visiškai, na, šio klausimo neturi savo nuomonės, ar jų ta nuomonė yra visiškai kolaborantiška ir taip toliau, ir taip toliau. Realiai tą padaryti būtų galima tik tai tada, jeigu atsirastų suvokimas, kad yra dalykai,
kurie turi rūpėti visoms politinėms partijoms, kurie turi turėti visai valstybės šiuo metu. Bet tokio iš visuomenės pusės reikalavimo ir istorinio vertinimo visuomenė turi teisę reikalauti ir aš manau, kad jis bus reikalavimas. Galbūt tai yra kitos parašų rinkimo akcijos tikslas.